Po 2 metų pertraukos į vieną didžiausių Lietuvoje Kėdainių Daukščių aerodromą sugrįžusios driftingo varžybos nusivylusių nepaliko. Šeštadienį Dievon Sport driftingo čempionato treniruočių dieną pliaupęs lietus sekmadienį buvo nuvytas šalin, o su vis didėjančia oro temperatūra kaito ir drifterių kraujas. Tokių atkaklių ir įtampos kupinų kovų Lietuvoje seniai nebuvo. Saulė švietė, pasisekė, nes planavom, kad bus lietus ir bus visai neįdomu, bet buvo gerai, buvo dūmo, viskas buvo gerai, viskas pasisekė. Prieš varžybas labai džiugino ir trasos greitis. Tiek dalyviai, tiek turbūt ir žiūrovai buvo jo pasilgę. Lietuvos driftingo varžybose dažniausiai vykstančiose aikštelėse dažnai jo trūksta. Šį kartą buvo žadama, kad užsistatymas prieš pirmąjį posūkį vyks ties 120 km/h. Atrodo pažadai ištesėti. Greitis Kėdainiuose buvo kur kas didesnis nei Vilniuje. Poriniai tuiso važiavimai Kėdainiuose prasidėjo top 16 kovomis, kur didelės intrigos nebuvo praktiškai nei vienoje kovoje. Top 16 kovose vyko išstumk iš kovos Latvių varžybos. Tautų draugystė čia egzistavo nebent dalyvių techninėme parke, nes be Ervino Žuko pirmosiuose poriniuose važiavimuose ginklų sudėjo ir dar 2 latviai. Tad top 8 buvo nudažytas tirštomis lietuviškomis spalvomis. Tiesa, ne visus lietuvius lydėjo sėkmė. Sugedo automobilis, prasisuko sankabą ir pas mane, ir pas mūsų antrą pilotą, pas Evaldą, tai dėl to nepasiekėm geresnių rezultatų. Tik 13 ir 8 vietą. Labai gaila, bet nieko nepadarysi, technika lūžta. Geriausiųjų aštuntukas, kaip jau įprasta Lietuvoje, yra visiškai nenuspėjamas. Pavyzdžiui, pirmajame etape Siemens arenos aikštelėje nugalėjęs Evaldas Kovalenka turėjo pripažinti 370 arklio galių BMW vairuojančio Dariaus Balio pranašumą, o vienas pirmųjų Lietuvos drifterių Timas Simniška Ramūno Brūzgos, kuris šiemet važiuoja su daugiau nei 600 arklio galių ir 700 Nm sukimo momentą turinčių Nissan Silvija. Pusfinaliuose pora sudarė Ramūnas Brūzga ir Darius Balys bei Andrius Miciūnas ir Andrius Čibirka. Vienas Nissan prieš 3 BMW. Finalas tuo tarpu buvo toks, koks ir turi būti geriausiųjų drifterių susirėmimas – greitas, įspūdingas, aštrus, pavojingas bei nenuspėjamas. Jeigu kas po kovos būtų paklausę žiūrovų, kas gi laimėjo, jie atsakymais būtų pasidalinę per pusę. Vieni būtų už Darių Balį, kiti už Andrių Miciūną. Teisėjai galbūt taip pat, jie irgi ilgai diskutavo, kamgi atiduoti pergalę. Jų nuosprendis negailestingas Drifter LT ir dar viena proga švęsti BMW fan. Andrius Miciūnas su pergalė grįžta į trasą. 2 kart Lietuvos drifto karalių sugrįžimą į driftą pažymėjo stulbinančių pasirodymų. Konkurencija tikrai labai didelė, daug labai stiprių dalyvių ir labai daug galingų automobilių, kurie jau tikrai jau, kaip sakyt, jau konkurencingi netgi ne tik Lietuvoje, bet ir Europai. Tai ypač prieš tokius labai sunku, kaip sakyt, pasispardyti. Pinigai lemia didžiąją dalį, nes čia šitam sportai labai aktualu yra padangos. Ir padangus naudojam labai daug ir tai kainuoja brangiai pinigų. Faktiškai būtų užtekę priekin tiesiog geresnės, naujesnės padangas susidėti ir manau, kad tikrai būčiau laimėjęs. Sekančios varžybos dabar man nusimato po 2 savaičių Kaune Kačerginės Nemuno žiede. Ten bus Rytų Europos 3. čempionatas. Tai ten tikrai atvažiuos daug stiprių dalyvių iš Rusijos, Ukrainos, Latvijos, gal netgi ir Skandinavijos. Ten daug greitai bus trasa. Šiuo metu mes ten buvom porą kartų pabandyti, įvažiavimo greitis į pirmą posūkį yra virš 150. Kai tuo tarpu čia nais kažkas gal 100-120 kažkur tame tarpe. O sekėsi, kaip matėt, važiavom ir atvažiavom kažkaip tai kitos pirmos vietos, kadangi visi dalyviai buvo stiprus, 8-tukas buvo stiprus, 4-tukas super buvo stiprus. Kaip sakoma, lydi sėkmė, gera technika, gerai kolegos iš Ground Virus paruošė techniką, visą kitą, treniruotės, duoda savo, rezultatai kalba už save. O treniruojamės, stengiamės kuo daugiau ir kaip leidžia galimybės. Būtų daugiau rėmėjų, daugiau treniruotumėme. Šitas čempionatas, kadangi dabar dalyvauju šitam čempionate antrame etape, pirmame etape nespėjau pasiruošti automobilio, bet
Visai patinka, tiesiog atvažiuoji, atsipalaiduoji, pabendrauji su žmonėm, organizavimas, viskas labai puiku, tiesiog neturim priekaištų. Turbūt niekad pirmos, ne, vietos nugalėtos neturi priekaištų.